Labas vakaras, 7bet nacionalinė krepšinio lyga jūsų ekranuose. Sveikinuosi su jumis iš Jurbarko ir šiandien čia pagaliau startuoja 7bet nacionalinės krepšinio lygos finalo serija. Sekundės atakai Stašys. Vėl dvigubinamo gynybo prieš jį, puikiai ginasi Jurbarkas Karys, Žukauskas, Lukauskui šis iki galo, 2 taškai. Kamuolį atkovojo, oi, čia nuo kranto iki kranto, Edgaras Danys. Epizodas čia, Kretinga turi pirmą galimybę išsiveržti į priekį. Čia Ruikio 3 taškis ir Jurkaičio gynyba. Čia irgi iškart Jurkaitis rodo, tada arbitram tai duokite ir čia. Įspėjimą už žaibiškai taškai svertė. Kretinga, Delininkaitis atakuoja iš toli ir pataiko. 5 jo taškai šiose rungtynėse, jis kartu su Ruikiu yra rezultatyviausi. Dar viena Jurbarko kario klaida, Stašys greitoje atakoje, nieko nelaukęs, meta tritaškį. Vytautas Šarakauskas ten tarp kelių varžovų atsidūręs, prieš tai sugebėjo viską užbaigti taškais. Dabar didinti persvarą, Kokoška nieko nelaukęs, meta iš toli ir pataiko. Karolis Kokoš išprovokuoti taip pat, Bružas. Pats iki galo, 2 taškai su pražanga. Mėgstamiausi Juškevičiaus metimai. Jurkaitis šokdina varžovu, Zabita puikiai vaikšto kamuolys. Toli nuo krepčio, 5 sekundės atakai, Delininkaitis. Labai sudėtingas jo metimas, tačiau jis yra taiklus. Tomas Delininkaitis ir toliau stipriai per visas siūles braškantį Jurbarko kario gynybą. Delininkaitis iš toli pataiko, ką ir kalbėjo. Bružas neleidžia jam išmesti kamuolio. Delininkaitis dabar labai gerai suvaikšto kamuolys. Edgaras Danys, būtent tokie kaip ir pastarasis, iš gerų padėčių. Stašys meta iš toli ir atsako. Čia mažiau nei 4 sekundės Kretingos atakai. O, Mindaugas Stašys daro mantą kalnietį. Juškevičius, Delininkaitis meta iš toli ir dar kartą Tomas Delininkaitis, Lukauskio užtvara. Delininkaitis pats iki galo, na, Ernestas Bružas pradeda dar vieną savo ekipos ataką. Ruikis meta iš toli, pataiko mantas Ruikis, dar vieną. Viskas gerai, kas gerai baigėsi, tokio scenarijaus kartoti nebejoju. Tikrai nesinorėtų, kurimas išnekučiuoja su treneriu. Galbūt pasidalino įžvalgomo čia Vytautas Šarakauskas. Kokios pertraukos gali sumažinti atsilikimą iki vienženklio. Kavaliauskas lipa į medį. Lukauskis dar vienas antrasis šansas. Jo tritaškis ir Mindaugas Lukauskas pavyko išplaukti. Kretingai. Ar pavyks ir antrą kartą? Čia jau klausimas. Dabar Aidas Kavaliauskas klysta. Jo klaida, Danys greitajame puolime ir pavyksta. Žaibiška ataka, Ruikis pats iki galo ir dar 2 jo taškai. Vėliau atakai, Mindaugas Stašys. Bružui šis meta per Lukauskį. Bružas, 3 taškai. Ne, vis tik net ir nematysim. Atakos Tomas Delininkaitis rodo, kad šiandien jėgų švaistyti be reikalo jau nebereikia. Visi supranta, kas šiandien buvo pranašesnė komanda. Ir ta komanda buvo Kretinga.